Labas diena, mėly investuotojai ir investuotojos. Noriu pakviesti jūs į kelionę. Papasakosiu apie Lietuvos energijos gamybos kelią iki 20 metų. Kas mes esame šiandien, kur norime būti po 4 metų, su kokiais iššūkiais susidurėme ir kaip planuojam tos iššūkius įveikti. Kadangi dar 16 metai nesibaigia, tai norėčiau pradžioj mūsų pasiekimus 15 metais pristatyti. Esame Lietuvoje didžiausia energijos gamybos ir prekybos įmonė, be infrastruktūros įmonių. 15 metais uždirbome virš 200 milijonų eurų pajamų. Po mūsų yra Vilniaus energija ir Interavo Lietuva. Esame po Est Energija ir Latvenergo trečias didžiausias energijos gamintojas Baltijos šalyse. Savo energiją gaminam trijose elektrinėse, tai Elektrėnų komplekse, Kruonio hidroakumuliacinėje elektrinėje ir Kauno Algirdo Brazausko hidroelektrinėje. Pernai metais sumokėjome virš 27 milijonų eurų mokesčių ir esam ketvirtas didžiausias mokesčių mokėtojas tarp energetikų. Ir pernai metais buvome išrinkti 7 geriausiais biržą informaciją teikiančiais biržos dalyviais. Skirtingai nei Litgrid, esam Lietuvos energijos grupės dalis ir sudarom, prisidedam savo vertę gana reikšmingai prie grupės rezultato. Tai mūsų įmonėje dirba šiuo metu 404 darbuotojai, tai yra apie 8% visos grupės, Lietuvos energijos grupės darbuotojų, kur yra virš 20 įmonių šiuo metu. Ir valdome trečdalį visos grupės turto, uždirbome per 9 mėnesius 16 metais 15% visos grupės pajamų. 16% visos grupės EBITDA ir per 16 metus jau esame sumokėję už 16 metus 27 milijonus eurų dividendais akcininkam, kas yra 2/3 visų iki dabar per, už 16 metus sumokėtų grupės įmonių dividendų akcininkams. Dabar jau norėčiau pereiti prie grinai Lietuvos energijos gamybos rezultatų ir pristatyti pagrindines tendencijas per paskutiniuosius 3 metus, 3 metų 9 mėnesius, iš tikrųjų čia yra skaičiai palyginamieji. Tai kas ženkliai pasikeitė, tai mūsų gamybos apimtis. 16 metais, lyginant su 14-15 metais 9 mėnesiais, mūsų gamyba apie 40% sumažėjo nuo 1,7 teravatvalandės iki 1 teravatvalandės per 9 jau šių metų mėnesius. Tačiau tai susiję iš esmės su pokyčiais, gamybos pokyčiais vienoj iš mūsų elektrinių komplekse. 16 metais nebeturim remtinos gamybos kvotos elektrėnuose ir elektros energiją gaminam tada, kada jos kada reikia, kada tai galim daryti konkurencingai, kada yra padidėjusios rinkoje kainos, tai esam tokiam būdinčiame režime, kaip strateginis rezervas, gaminam tada, kada reikia. Kitose mūsų dviejose elektrinėse gamyba reikšmingai nesikeitė per pastaruosius 3 metus, na ir manom, kad panaši tendencija išliks artimiausius bent jau metus. Dėl būtent gamybos apimčių pokyčių ir mūsų pajamos 16 metais reikšmingai pasikeitė lyginant su 14 ir 15 metais. Tačiau ko labiausiai norim pasidžiaugti, tai suvaldytom veiklos sąnaudom, mūsų įvairiais vykdomai susitvarkymo, sąnaudų ir veiklos optimizavimo projektais, pelninga komercinė veikla ir tai mums leidžia pasiekti didesnius pelningumo rodiklius, tai ir EBITDA ir gryno pelno maržos per palyginamosius laikotarpius didėja. Kokie dabar pagrindiniai įvykiai mūsų veiklai daro didžiausią įtaką, išskirčiau gal 5 tokius svarbiausius, tai
Šiais metais ženkliai sumažėjusi dujų įsigijimo kaina, čia yra kainos pokytis be infrastruktūros mokesčių, tikrai prisideda prie to, kad turim daugiau galimybių konkurencingai rinkoje parduoti ir dujinę gamybą, mūsų elektrėnuose efektyviausių blokų, kombinuoto ciklo blokų, gaminom tikrai salginai vis tiek nemažai, vien per iki dabar iš tikrųjų esam virš 50 kartų bloką paleidę, pernai per tokį laikotarpį, na tik 14 kartų buvom paleidę, aišku, veikiam nepertraukiamų režimų, realiai visą šildymo šiltąjį sezoną, tada, kada elektros vasarą realiai yra didžiausias poreikis neveikiant termofikaciniams jėgainėms. Tai konkurencingai tikrai gamybai galim, mums čia sudaro sąlygas būtent tokia įsigijimo kaina mažesnė, gamybos iš atsinaujinančių išteklių plėtra, čia skaičius yra vėjų gamybos pokyčio, lyginant 16 metų 9 mėnesių apimtis ir 15 metų 9 mėnesių apimtis, mums leidžia labiau panaudoti kruonį ir teikti sistemines paslaugas perdavimo sistemos operatoriui. Jungčių su Lenkija ir su Švedija efektas yra, čia jau teisingai buvo pastebėta, toks dvejopas, yra iš dalies didina konkurenciją ir suteikia, yra tam tikrų grėsmių, iš dalies tikrai suteikia nemažai galimybių. Tai bendrai rinkos kaina per 9 šių metų mėnesius lyginant su praeitų metų 9 mėnesiais vidutiniškai 10% mažesnė, kas tiesiogiai daro neigiamą įtaką mūsų pelningumui. Tačiau skirtumas tarp vidutinės dienos ir nakties kainos būtent yra gana ženklus šiais metais lyginant su pernai metais ir mums yra daugiau galimybių parduoti pelningai kruonio pagamintą elektros energiją, taip pat pasinaudoti dienos eigos prekybos galimybėm ir parduoti daugiau elektros energijos tada, kada yra kažkokie trukdžiai, kai jungtis atsijungia ar kai kažkurie konkurencingi gamybos šaltiniai nedirba. Rekordiškai žemos apyvartinių taršos leidimų kainos mums daro ir tiesioginę neigiamą įtaką rezultatui, tai yra pervertinimo nuostolis per 9 mėnesius, beveik 7 milijonų nuostolis yra atspindėtas grinajame rezultate. Tai ir kartu didina mums konkurenciją iš taršių gamintojų. Na ir neigiami reguliuotojo sprendimai, kurie buvo priimti dar 14 metais, kuriuos mes ginčijam teisme, 15-16 metų mūsų rezultatams taip pat darė neigiamą įtaką. Kol kas dar teismų procesas nebaigtas, turim gerą pirmąją, džiaugiamės pergalę. Teismas galutinai priėmė sprendimą panaikinti kainų komisijos nutarimą, kad mes esame dominuojantis gamintojas elektros rinkoje Lietuvoje. Tačiau dar nėra aiškus įgyvendinimo mechanizmas. Dėl būtent šio sprendimo mes per realiai 21 mėnesį, nuo 15 metų sausio iki 16 metų rugsėjo, negavom virš 16 milijonų eurų pajamų. Tačiau jo tos sumos grąžinimo mechanizmas dar nėra aiškus. Tai tokius veiksnius išskirčiau ir vertinant įvairias grėsmes, įvairias galimybės, kaip pasinaudoti tomis galimybėmis, prieš porą mėnesių mes dar sykį peržiūrėjom ir atnaujinom mūsų strategiją. Išsigryninome, kad mes savo veiklą įprasminame kaip patikima ir pažangi energijos gamybos įmonė, teikianti energetinės sistemos saugumui būtinas paslaugas. Savo darbe vadovaujamės trimis vertybėmis, bendradarbiaujame, dirbame atsakingai ir orientuojamės į geriausią rezultatą. Ir turime viziją būti konkurencingu tarptautiniu energijos gamybos ir paslaugų centru. Kaip mes sieksim įgyvendinti savo strategiją ir kaip tuos pasiekimus matuosim, tai esam išskyrę 4 strateginės kryptis, kuriuose nusistatė pagrindinius mūsų darbus ir pagrindinius veiklos rodiklius artimiausiam 4 metų laikotarpiui. Tai kokybiškų paslaugų teikimo srityje mums yra labai svarbu, kad įrengimai būtų prieinami, kad nebūtų ar būtų kuo mažiau neplaninių sutrikimų.
tai elektrinių prieinamumo rodikliai yra stebimi, veiklos diversifikavimo ir plėtros srity. Mums svarbu įgyvendinti plėtros projektus, kai juos turėsim patvirtintus. Mums svarbu gauti vis daugiau pajamų iš naujų veiklų ir į tas naujas veiklas įtraukti vis daugiau mūsų darbuotojų. Apie tai dar šiek tiek vėliau sustosiu ir papasakosiu. Veiklos efektyvumą siekiam didinti, mažindami mūsų veiklos sąnaudas, siekdami užtikrinti kiek įmanomai žemiausią šilumos gamybos kainą elektrėnuose, siekdami laiku atlikti mūsų planuojamus įvairius turto optimizavimo ir demontavimo, kaip mes vadinam, susitvarkymo darbus elektrėnuose. Taip pat turėsime atlikti ir kapitalinius remontus mūsų hidroelektrinėse. Na, o tam, kad pavyktų strategiją įgyvendinti, tikrai labai svarbus visų darbuotojų indėlis. Tai sieksim didinti darbuotojų įsitraukimą, sieksim, kad pagrindiniai darbuotojai būtų motivuoti dirbti įmonėj, įgyvendiname Lean, mūsų vadinamo veiklos meistriškumo, veiklos tobulinimo iniciatyvas, na ir sieksim, kad būtų užtikrinta darbų sauga, kad nelaimingų atsitikimų nebūtų. Tai 20 metais mes tikim, kad lyginant su 16 metais savo pagrindinėje veikloje sutaupysim nemažiau negu 15% veiklos sąnaudų ir sutaupytą mūsų energiją, mūsų sutaupytus resursus nukreipsime į naujas veiklas. Ir kokios tos naujos veiklos tikimės bus 20 metais? Tai be mūsų pagrindinių veiklų susijusių su energijos gamyba, strateginio rezervo palaikymu, sisteminių paslaugų teikimu elektrinėse. Tikim, kad jau busim startavę, kai bus patvirtinti įgyvendinti du mūsų pagrindinius plėtros projektus esančius portfelyje. Tai vienas Kruonio hidroakumuliacinės elektrinės plėtra ir antras vėjų parko statyba Kruonyje. Panaudosim mūsų darbuotojų kompetenciją ir patirtį aptarnaudami galimai kitas katilinės, kitas elektrinės. Į mūsų teritoriją elektrėnuose ir Kruonyje pritrauksim naujų verslų, kurie yra imlūs energijai ir ką mes turėsim galimybę pasiūlyti savo teritoriją. Ir kartu panaudosim specializuotą mūsų įrangą, irgi praplėsdami jos panaudojimo galimybės. Aišku, tai dar nebaigtinis sąrašas ir dar nelabai konkretus, tačiau kryptingai dirbsim, kad ir toliau užtikrintume savo veiklos tęstinumą, kad panaudotume efektyviausių būdų savo tris pagrindinius resursus, darbuotojus, įrangą ir teritoriją. Tai ačiū labai, kad buvot su manim kelionėje į Lietuvos energijos gamybą 20 metais.